Važiūrėkite, aš paskaitysiu jūs to Sakavičiaus, kad jau su teisininkais būtų aišku. Jisai teisininkas, jisai perskaitė paketą ir jisai ką sako. Aš įdėmiai perskaičiau tą vadinamą ketvirtąją sankcijų Rusijai paketą ir nei viename jo punkte neradau pažodinio draudimo vežti tranzitų prekes iš Rusijos į Kaliningrado sritį. Artimiausia su to susiję yra du punktai ir papildymas, kurie iš tikrųjų es valstybėms draudžia nuo 17 dienos transportuoti geležį ir plieną bei kitas prekes nurodytas jos prieduose. Prieduose, jei jos yra kilę iš Rusijos, arba yra eksportuojamos iš Rusijos į bet kurią kitą valstybę. Viskas. Tai vat jumeristas atsakė. Va. Ir žinote, taip, yra eksportas kalba. Ir žinote, čia yra klasikinis atvejis, toliau Sakavičius rašo, kai sakinio prasmė priklauso nuo to, kur dėsit kablelį. Jisai sako, man kyla klausimas, kodėl užsienio reikalų ministerija su ministru prieš akį tą kablelį sankcijų pakete deda ten, kur Lietuvai jį dėti visiškai nenaudinga ir gal netgi per daug rizikinga. Va šitaip yra teisininkas vertina, perskaitė šitą dalyką. Lygiai taip pat Kestas Skrebys šiandien skaitė, sakė, nėra ten tranzitas uždraustas, rūrautas gal kitą veikėją pacituočiau, gal ne pažodžiui atleiskit, nes iš atminties, tai yra užsienio reikalų viceministra, kuris, jo, Adomėna, kuris pasakė, kad mes dabar konsultuosime su Europos Sąjunga. Reiškia, ir lauksim išaiškinimo. Jo, ir lauksim išaiškinimo. Tai, kitaip sakant, prieš tris mėnesius reikia. Tai, taip, reiškia, tai aš apie ką ir kalbu, kai jeigu viceministras, tai yra ne bernas iš gatvės. Kuris atsakingas už sankcijas. Jis aiškina, kad lauksim išaiškinimo, reiškia, sprendimas buvo priimtas nesulaukus išaiškinimo ir nepasitarus Europos Sąjungą. Kitaip traktuot labai sudėtinga. Ne, tai pagal Reuterio ir BBC pranešimą, čia viskas buvo gauta iš Lietuvos geležinkelių, tos kargo. Taip, ta kargo moterėlių parašytos. Ne vyriausybės, ne užsienio reikalų ministerijos, bet pranešimas Lietuvos geležinkelių klerko, kad nuo... Klerkės, tetos ten. Klerkės, taip, juristė beje. Kad nuo šeštadienio vidurnakčio nutraukiamas yra šito tų prekių tranzitas. Nu, matot, apmaudu, aišku, savaime, bet man jau seniai neaišku, kas pas mus valstybė už ką atsako. Jeigu pas mus klerkė arba klerkas, reiškia, arba šiaip, reiškia, pimo, reiškia, gali priimti valstybinius sprendimus ir, reiškia, už tai paskui pasekmes turėsim valgyti mes visi, tai man tokios valstybės gaila. Reiškia, ir man savo tėvinės šituo atveju gaila. Mane neramina kiti momentai. Reiškia, mane neramina reiškia, aukščiausių valstybės pareigūnų tylėjimas. Reiškia, ir man, pavyzdžiui, labai nustebau, kad aš šiandien gerbiama premjerė Seime atsisakė. Tai aš tai pasielčiau tik tai tuo atveju, jeigu neturiu ką pasakyti. Nes jeigu premjerė turi poziciją, žino, ir, reiškia, jinai turėjo atsakyti, bet jeigu jinai nežino, arba neturi pilnos informacijos, arba apskritai nevaldo informacijos, tada yra logiškas jos sprendimas, paimta į mautą, reiškia, ir ten ketvirtadienį, ir kada, reiškia, atsakyti, tada žiūrėsim. Man neaiškus yra prezidentų tylėjimas prie visos. Jisai tyli, reiškia. Tai, ir nešaukia valstybės gynimo tarybos. Nešaukia, tačiau buvo susitikęs šiandien su krašto apsaugos ministru, kurio mes vadu, reiškia, tik mes nežinom, apie ką kalbėjom ir matomai nesužinosim. Bet tai visuomenė yra sunerimus. Aš tą dalyką stebim, mes pagal kiekį sujudimo socialiniuose tinkluose ir visur kitur. Yra iš tikrųjų ir sunerimę visi, ir dešiniai, ir kairiai, ir niekas nenuramina visuomenės. Rūta, pasakysiu sąžiningai, reiškia, žinot, liktai, nederėtų, reiškia, bet taip neramiai aš per 30 metų nei kartų nesijaučiau. Todėl, kad aš suprantu, reiškia, kad mes turim agresyvų kaimyną. Aš suprantu, kad tas kaimynas turi ambicijų, aš suprantu, kad tas kaimynas daro paruošimuosius darbus ir aš suprantu, kad mes patys jam padėjom pretekstą. Ir taip pat suprantu, kad mes nesam pasiruošę reakcijai.